kaip minėjau prieš varžybas, tai jeigu mes norim laimėti prieš Pasvalį, tai mes turim juos sustabdyti gynybą. Visas varžybas, kurias laimėjom, laimėjom su gynyba, jie faktas yra, kad jie lošia be presijos, jie lošia lengvai. Matėt, ką Kisielius paskutinėse varžybose Utenoje padarė, tai nes tai yra laisva, jie neturi ką prarasti. Jeigu mus prieš mus laimėtų serija, būtų puikus rezultatas. Nes turi kaip pasiteisinimą, kad iškirto yra du pagrindiniai žmonės. Taip, kad, tas jautėsi, tas mes gal tokį, gal čia aš kaip treneris, gal viso to sezono metu labai daug iš vyrų ir reikalaudamas pastoviai, kad tas kiekvienas varžybas po varžybų mes turim laimėti. Dabar yra tos svarbiausios ir prieš seriją, kad mes privalom laimėti. Gal reikėjo truputį lengviau duoti, tačiau vyrai šaunuolė išlaikė tą ir, manau, laimėjom taip, kaip norėjom. Kiek šiandien įtakos darė pražangos? Vis tiek Dimša, ko gero, labiausiai tiko prieš Pasvalio komandą žaisti prie puolėjo pozicijoje? Taip. Tačiau, kaip ir kalbėjom su vyrais prieš šitą seriją, yra kiekvienas yra reikalingas. Kažkuriuo tai momentu nežinai kada. Praeitas varžybas Valdas turėjo truputį problemų su nugara. Nenorėjom rizikuoti žaisti. Šiandien išėjau kuo puikiausiai. Taip, kad kiekvienas pas mus yra svarbus komanda. Todėl, kad mes esam gynybinė komanda, kuri turim, man atrodo, vieną geriausių gynybų lygoje, taip ir visą reguliarų sezoną ir play-offas irgi taip turim, jeigu norim, tai turim tik tai gynybą laimėti. Taip. Raudus, ne pačios sėkmingiausios rungtynės varžovų gynybos nuopelnos, ar pačiam nesisekė šiandien, kaip galvojat? Na, jis, manau, nepataikė tų keleto pirmų tokių metimų, savo, kaip sakau, metimų nepataikė ir tada pradėjo abejoti su sprendimais. Taip. Tačiau labai džiaugiuosi, kad Varanis taip įėjo labai gerai, taip kaip minėjau. Taip, kiekvienas yra svarbus. Šiandien, kaip įėjo Varanis, tai buvo gražu žiūrėti. Taip, ir ta energija, ir puolime metimus, užtikrinta savim, viską tokio reikia kiekvieno pas mūsų žaidėjo. Dabar laukia vos 3 dienos ir Žalgiris. Ar įmanoma pasipriešinti ir ką bandysit? Ai, manau, žinokit, dabar atvirai pasakysiu, nieko nei galvojam, nei apie Žalgirį, ką dabar esu. Turbūt Utenoj laimingiausias žmogus, pabūsiu Utenoj ir reikia truputį šeimą pamatyti, todėl kad visi buvom tikrai susikaupę ir vyrai, ir mes treneriai susikaupę toj serijoje, labai daug laiko skyrėm, taip kad dabar reikia gal tą vieną dieną pailsėti truputį ir tada susirinksim ir tada galvosim apie Žalgirį. Bet žiūrint į tai, kas ir gali šiandien padarė, atrodo, kad Utenoj bus šventė šiandien, ar ne? Žinoma, taip, sakau, tikrai ir to šventė Dainius Adomaitis bus laimingiausias žmogus. Jūsų komandai top ketvertas LKL yra turbūt geriausias pasiekimas per paskutinius 4-5 metus. Ar tai jau yra pasiektas tikslas, ar dar tikitės aukščiau? Žinot, vyram prieš, nepamenu, kurias varžybas, sakiau taip, pamenat sezono pradžią, kai buvo komandų pristatymas ir visi deklaravo tikslus. Taip, tos trys vietos, kaip ir visi sakė, ir tikrai tos trys komandos bus. Ir liko ta viena vieta, į kurią pretendavo 5 komandos 6, taip, ir visi kalbėjo tą. Mes susitarėm taip su vyrais, kad mes vis dėlto nerėkausim garsiai, dirbsim tyliai, o tegul tas rezultatas kalbės už save. Labiausiai džiugu, kad su Pieno žvaigždėm šį sezoną jau, taip berods, buvo 12 varžybos. Taip, ir tikrai visos varžybos buvo labai kietos, labai, labai sunkus priešininkas, labai sunku ir žaisti su jais, nes ir treneriai analizuoja, mato, sėlį, tuo pačiu labai įdomu. Bet džiugos tuo, kad vyrai visos atkrintamųjų varžybų tos etapus ir LKF, ir BBL, ir dabar LKL sugebėjome juos įveikti. Ir gerai, kad nepakeitėm taisyklės, per to 12 varžybų. Ne viena komanda nelaimėjo 2 varžybų iš eilės. Visada vieni kiti, taip kad, džiugu dėl to. Labai ypatingos turbūt kiekvienam jaunam mano žaidėjui. Tikrai tai jautėsi ir galų gale laimėjo tie, kurie žaidė šaltesniais nervais, kurie turėjo šiek tiek daugiau patirties, kurie paprastose situacijose mažiau klydo. Sakiau jiems tai prieš varžybos, bet po šio sezono jie tikrai patikės tom ir, manau, tai davė jiems daug ateityje kaip krepšininkam. Pabaigoje ir daug neatkovotų kamuolių ir pramestų baudų, čia jau nuovargio požymis buvo, penktos rungtynės dažnai žaidžiat. Jie daug prametė, buvo tokie tolimi atšokimai, jos labai sunku sugrėjo, bet taip, varžovai lipo, jie gavo daug baudų už tai, jie nemažai nukentėjo, bet ta rizika pasiteisino, mes truputį klydom ir greitam polime po atkovoto kamuolių. Nervai, viską nulėmė nervai, gale. Ar tikėjotės tokios pagalbos iš Skučio šioje serijoje? Ne, jisai man yra atradimas, grinai paskutinėse varžybose ir jisai
nebereikalo tapo čempionų su jaunimo rinktinė ne vieną kartą. Jo. Tai toks žmogus jau yra žaidęs tokias svarbias varžybas ir kaip matėte šiandien, jis tikrai buvo lyderis ir išlaikė šaltus nervus. Svarbu krepšininkam kiekvienam turėti tokių varžybų, kad jie atėjus gale sezono svarbiausiam varžybom išliktų ramus ir vestų savo komandą į pergalę. Ką sakėt vyrams rūbinėje po rungtynių? Padėkojau už darbą, už gerą sezoną, tikrai. Nepaisant traumų gale, kai svarbiausios varžybos, mes tikrai parodėm ne vieną gerą mačą rungtynės. Tai tik tai padėkojau ir palinkėjau sėkmės. Ar sutinkat su to, kad pasiekė daugiau nei galit, galbūt netgi aukščiau savo galimybę ribų šiame sezone? Tegul tai vertina ekspertai. O mes esam ten, kur ir norėjom būti, galbūt šiek tiek aukščiau galėjom sėkmiai pasisekus, bet manau aplinkėm ne vieną komandą ir toks ir turi būti sezonas. Treneris sezonas, ko gero, pakėlė ir jūsų vertę kaip trenerio, ar ne? Debiutinis sezonas vyriausiojo trenerio kėdėje. Žinau, kad tai atsitiks anksčiau ir vėliau, tik tai negalvau, kad taip greitai. Ačiū sėkmiai, kad mane lydėjo šį sezoną ir turėjau geras pergalės. Jums pačiam atostogų dabar nebus iš karto prie moterų rinktinės, ar ne? Taip, jos man linkėjo, kad kuo greičiau pralošiu. Tai sugrįžtų, laukit. Su pergalė, Arvydas Šikšnis kartu su mumis. Koks jausmas dabar? Labai geras jausmas. Tai mes jau iš tikro tikėjomės šeštadienį pabaigti šią seriją. Pala, ne, penktajam. Ir buvo didelis nusivylimas iš tikro, kai išvaistėm tą pranašumą. Ir dabar atvažiavom, kaip jau, nu neturim ką prarast paskutinės varžybos. Kai bus, tai išėjom ir pradėjom nuo gynybos. Ar galima sakyti, kad šita serija tau, va, kaip krepšininkui, ilgam liks kaip karjeroje, kaip viena iš tokių įsimintinesnių? Na, manau, nėra buvę tokios dar serijos, kad komanda laimėtų tik išvykoje. Tai tikrai... Ką tai reiškia iš tikrųjų? Kodėl taip atsitiko? Nežinau, negaliu paaiškinti. Šiandieną, kaip manai, prieš rungtynės komanda buvo, kaip čia pasakyti, nebuvo to tokio blogo jausmelio po pralaimėjimo namuose. Ar jis kaip tik mobilizavo tas pralaimėjimas namuose prieš paskutinį matį? Blogas jausmas buvo penktadienį. Labai blogas jausmas buvo. Jo. O vakar paprasčiausiai susirinkom į treniruotę, viską užmiršom, pasikartojom, ką darysim. Ir šiandien atvažiavom ir žinojom, kad, nu, gali būti paskutinės rungtynės, bet man viduj buvo tokia nuojauta, kad dar nevažiuosiu namo. Kokį pažymį parašytum varžovams? Parašyčiau tikrai, nu, nelaimėjo, tai nu, 9, nes manau, daug kas buvo nurašę jos, kai pasakė, kad Kairys nežais, kad šitas gynėjas, kaip Diksonas jo iškrito, dar porą varžybų praleido ir šitas, kaip jo pavardė. Jo, didelis žmogus. Nu, tai manau, tikrai jie padarė viską padarė. Nu ir aišku, dabar klausimas galbūt bus ne vietoje, bet vis tiek paklausiu. Kaip manai, ar Juventuso komanda gali pagadinti nervus Kauno Žalgiriui? Aš nenoriu iš tikro čia kažką į priekį šnekėti. Ateina kiekvienos rungtynės, išeini, padarai viską, ką gali. Jeigu padarai viską, tai gali ir pergalė būti. Šiandien darbas padarytas, sveikinam su juo.